Dažymui. Minutėlę. Žioplas. Kam ieškoja? Dažymų skambučio, ne? Šepetėlio, platesnio tokio, kad galima būtų, suprantat, į tokius... Čia reiktų paklausti. Jūs žinot ar nežinot? Nes aš labai sunku. Ant mano maikutės matot parašyta, kad pagalbink, aš galiu padėti. Dažymo šepetėliai čia turbūt prie sodo reikmenų gal yra. Akcija šitą? Neduoda grąžos. Nėra! Vaikų neturi! Taip, žodžiu, čia... Paieškok. Kažkur. Jūs sakėt, būsiu pagražą. Kad kiek man lauk? A jūs dar čia esate? Valdžiu priminti. Štai, krepšelis. Krepšelis, viniai, šokoladas. Dušas. Priminkit, ko jūs norėjot? Gražos. Žinot, ką aš jums pasakysiu? Nusirenginėja. Jūs man jau atsibodo. Prašau šitą žiūrstą. Užsiriškit. Prašau. Keltės, manau, užsidėkit. Sėskit į vietą, va tai šitą. Ir dirbkit už mane. Tik sėsk į vietą. Nu, ką jūs? Keikė valdžią! Matot, kas darosi? Prie ko mane privedė? Šita vyriausybė ir valdžia! Aš ne veltui nuo aukštojus baigiau! Aukštosius! Ką tu pasakei? Tu gal irgi matau pagal kostiumą ten aukščiau sėdi! Būkit geras nusiradykit. Niekur aš nesėdžiu, aš irgi šiaip netaip nusipirkau butą 30 kvadratų. Noriu jį greičiau laukti. Ragauja prekes! Noriu šokolado aš labai! Šiltumo pralaužą! Ir kalbos padargas! Pagadai, kad triušat, jeigu nesvalų ko nors saldaus, krentų iš karto į žemės. Kas yra, jūs dar nesusimokėjot? Graužat, tai palikit! Galima aš man reikia namo. Sakykit, prašau. Pavirsta žiūrite! Matot, čia buvo tokia žiurkių nuodų pristatymų akcija. Suprantat, jūs žiurkių turit, ar ne? Tai va, bet yra tos blogosios, ar ne? Jūs sakykite, šiaip pakėt iš mane. Ką jūs darot? Aš kviesiu policiją, žinau. Ką jūs padarysit? Aš kviesiu policiją. Ką jūs pasakėt? Aš kviesiu policiją. Lėtas. Aš nesuprantu. Kokit į eilę. Po vieną. Susiraminkit. Aš čia stoju viniai. Sakykit, jūs čia kažkokį flirtuojat, ką aš darau. Viskas dėl to, kad pagailėjot šokoladą. Pas mane prasidėjo reakcija. Parduoda alkoholį nepilnametį. Kas atikė? Čia ką tik fotografavome? Čia kamera, čia tik matot. Turiu pinigų. Tai gerai, kiek jums? Nes yra 3 dėžės čia atvežė iš Baltarusijos. Gerai, tik. Aš to daug negirdėjau. Tai jūs gal paėksite man ten dar kažkaip. Galiu pas mane ateiti ir toks nuplatintojas. Puikiai viską girdim, jūs tikrai
Prasivardžiuoja. SMS genelis prakalbu. Važiuoji. O ko tu čia aiškini, ką? Labai toks tvarkingas, ne? Geranoriškas, reiškia, padės artimui. O tau padės kas nors. Kas yra nelės manęs? Mažvaikį, pieminėtų. Stokė eilės galą. Nieko nebus. Stokė to priektai. Trijulė, žiūrėkit. Trykokia pilė. Princinas, Margunovas ir dar koks tai ką. O tai tik ir galit, ką? Nors aš čia šeimininkas. Nors ir jūs kaip ir statusai didesni, čia aš galiu pirkti tą, bet aš čia šeimininkas. Aš neparduodu stovint ir lauksim čia valandą. O čia žiūrėkit pasavyt. O per dan. Dabar baig. Kiek jūs gauna atlyginimo? Gašlus. Tu to nori pasakyti? Jūsų klausia, kiek gauna atlyginimo, kad taip su klientais važiuotis. Sekasi gerai. Čia važiuojas, ką? Žiūrėk, mygtuką paspaudžia apsaugas, bėga ir išmeta. Pakabina į lentą kaip nepageidaudami. Gražios akis. Baigis, sunki diena. Žinot, gerai, atleiskit tikrai, sunki diena, čia tokie kalėdos neateina, tai čia mūsų toks buvo teatralizuotas pardavimas, mums taip reikia. Jūs mūsų aptarnausit ar ne? Aišku, aptarnausiu, suprantat, mums reikia, mums lieka daryti čia visokias programas, nes tai va tai kalėdos ir žmonės pirks. Tai gerai, tai pradėkim, net pažįsta prekių.